Ekvadore tikima, kad jei naujųjų metų išvakarėse išeisi pasivaikščioti su tuščiu lagaminu ir vaikščiojant svajosi apie kitų metų tikslus, jie turės didesnę galimybę išsipildyti. Sibire naujųjų metų išvakarėse pasodinama naujametinė glutė, tiesa, ne į žemę, o į Baikalo ežero dugną. Kai kurie ispanai, laikydamiesi savo tradicijos, skaičiuojant iki 10 sekundžių iki naujų metų, su kiekviena sekunde į burną kišasi po vieną vynogę. Jie tiki, jei laikrodžiui išmušus 12, tavo burna pilna vynogių, nauji metai bus sėkmingi. Didžiojoje Britanijoje populiaru naujus metus sutikti maudynėse ledinėje jūroje. Sakoma, kad tai puikus vaistas nuo naujametinių pagirių ir būdas nusiprausti praeitų metų vargus. Tuo tarpu Čilėje yra tradicija naujosios sutikti kapinėse. Žmonės ten statosi palapinės ir stovyklauja. Jie nori naujosios sutikti su artimaisiais, kurių jau nebėra. Na, o Pietų Afrikoje per naujosios yra priimta mėtyti nebereikalingus daiktus, net baldus, per langą ir taip išsivalyti naujiesiems. Šiandien tiek. Visiems norėčiau palinkėti gerų ir sėkmingų naujųjų metų. Komentaruose parašykite, kaip juos sutiksite jūs. Iki kito karto.